Loretos galerijoje atverta akvarelės darbų paroda Spalvų pokalbiai. Darbų autoriai – dailininkai, pedagogai Valerija Medelinskinė, Bangutis Prapolenis ir Valentinas Varnas. Loretos galerija šiandien nušvito naujomis spalvomis. Sakykite, kodėl būtent šis dailininkų trio atkeliavo pas jūs į galeriją? Mūsų kaip galerijos misija kiekvieną mėnesį, jeigu išeina, pristatyti naujus autorius, naujus kūrinius. Ir tai yra kaip ir mūsų misija. Todėl šiais metais mes jau antrą kartą pristatome naujus menininkus, bet labai džiaugiamės, kad šį kartą šitoje mažoje erdvėje tilpo net trijų autorių gražus meniniai darbai. Ir kodėl būtent šie autoriai? Pagal ką jūs rinkotės? Na ir apskritai, pagal ką renkatės? Aš įsileidžiate į savo erdvę būtent vienus ar kitus menininkus. Iš tikrųjų, su kuo susidraugauji, su tuo ir draugauji. Nesu ta, kuri kažkaip tai išsirenka kažkuriuos menininkus, bet iš tikrųjų, kaip gyvenimas suriktuoja, taip ir būna. Žodžiu, jūs priimantėte draugiškus menininkus, taip? Taip, draugiškus, mielus, gerus žmonės. Be šios parodos ir be kitų ateinančių, kurios keičiasi be nekas mėnesį, ką galima išvysti, pamatyti, įsigyti Loretos galerijoje? Be abejo, įvairių meno dirbinių, tiek keramikos dirbinių, tiek tapybos paveikslų, tiek grafikos paveikslų. Galima įsirėminti vyriausius meno dirbinius, galima nusipirkti gražias originalias dovanas, jas supakuoti ir įteikti savo brangiems žmonėms. Dailininkai rengia personalinės parodas, darbus pristato grupinėse parodose Lietuvoje ir užsienyje, dalyvauja simpoziumuose, pleneruose. Kokią kūrybą šiandien čia pristatote Loretos galerijoje? Akvarelių darbai. Akvarelės, būtent tas, kas miela širdžiai, kai būna laisva minutė. Tiesiog atitirkimas nuo kasdienybės, pabuvimas gamtos, slimas su gamta ir didelis malonumas širdžiai. Be akvarelių kūrimo, ko jūs dar gyvenime užsiemate? Pagrindinis mano darbas tai yra menas su medžiu. Baldai, medžio drožyba, o šiuo metu dėstau Kauno kolegijoje meninių baldų restauravimo specialybės su studentais. Tai čia yra pagrindinis darbas, kuo pagrindai ir gyvenu. O akvarelė yra tas, sakau, atitrukimas, kai nuo kasdienybės kažkokia susikuri savo kitą būseną visai. Kiek žinau, tai jūs dažniausiai parodas eksponuojate ne vienas, trise, keturiese, net ir didesnė kompanija. Kodėl? Ar taip smagiau, ar dėl kokių gal kitų priežasčių? Nu, buvo ir vienas surengęs, bet vasaros metu, kai būna plenerai, kažkaip mūsų staro grupės, su kuriais kartu dirbam ir paskui bendravimas tas testinis toks atsiranda ir kartu rengiam parodas, nes, nu, ir šią vasarą, kur buvo kur darbai eksponuoti daugiausiai plenerose, jie sukurti irgi yra tie darbai ir būtent visi gyvenam kartu. Bendra gaunas kažkokią, nu, ir nuotaiką, atmosferą ir toks, nu, tiesiog ryšys atsiranda. Todėl parodas kartu rengiam. O sakykite, jūsų darbai į Alytų atkeliavo pirmą kartą, ar galbūt jau ir buvo anksčiau, ir kaip jūs vertinate, na, šią mini galeriją, Loretos galeriją? Į Alytų pirmą kartą. Šitą pusę pirmą kartą. Ir čia tai nustabu, labai tikrai šilta aplinka ir pati Loreta labai šiltai ir priėmė. Ir, nu, nustabu, tikrai, nustabu. Nu, pristatau čia praeitos vasaros produkciją. Daugiausia praeitos vasaros, nes mes buvom daugelį plenerų ir būtent trysė mes buvome kartu, mes buvome prie Kėdainių labai tokioj puikioj vietoj, paskui buvome Užventyje, tai čia yra netgi tos, reiškia, vietovės ir yra įgyvendintos. Gal tik tai vat vienas darbelis yra toks senesnis, bet toks gana mielas, kadangi aš jį ketinu ten eksponuoti Rusijoje, tai bet pagalvoti, jeigu ir Alytaus publika pamato. O ar dažnai tenka Alytuje būti su savo darbais, ar tiesiog bendrauti su čia dirbančiais ir kuriančiais menininkais? Kiek jūs esate susiję su Alytumi? Galbūt iš tikrųjų tai esu Alytuje su paroda pirmą kartą,
O šiaip tai yra mėla labai susitikti su Alytaus dailininkais ir taip pat su labai mėlai žmonėmis. Pavyzdžiui, va čia vat Adolfas Klastaitis vaikštinėja, mes kartu su juo mokinomės ir jis, kiek žinau, čia dabar Alytuje atsakingas už aukštą idėjinį meninį lygį. O šiaip ir yra Benas Vai, šitas Benas Jenčius, Arūnas Vaitkus, Vidmantas Jankauskas. Na ir kiti, kurių dabar iš karto nepasakysiu. Bet šiaip labai mėla, labai yra mėla čia atvykti. Na ir šiandieną jūs pristatote, na kaip ir trijo, esate trijo parodų, šios parodos autoriai trise. Sakykit, kas sieja jūs, būtent tris parodos autorius? Nuo širdį draugystė. Noriu pasidžiaugti, kad iš tiesų yra, aišku, pasidžiaugti tuo, kad, kad buvo galimybė eksponuoti darbus šitoj galerijoje. Ir ta galimybė, kuri yra suteikiama kiekvienam dailininkui ir kiekvienam žmogui vasarą išeiti su popieriaus lapu ir pieštuku į gamtą ir pajausti visą tai, kas tave supa aplinkų, tai yra iš tiesų didelis džiaugsmas. Ir jeigu žmogus gali tą dalyką savo pasidovanoti, tai yra puiku. O be to, kad šiandieną jūsų darbai bus eksponuojami Alytuje ir galės alitiški ir miesto svečiai pasigrožėti jais, kas jūs dar sieja su Alitumi? Ar yra kokių sąsajų? Nėra. Gaila, bet nėra. Iš tiesų, esu tik trečią kartą šitame mieste ir gal pirmą kartą pravažiavau patį miestą, gal ne visiškai centrą. Tikiuosi, kad ateityje bus daugiau vizitų į šitą miestą ir galbūt galėsi geriau pažinti. Alytaus muzikos mokyklos smuikininkės Agnės Turčinaitės atliekama muzika puikiai įsikomponavo į akvarelės darbų spalvų pokalbius. Muzikos garsų fone tvyrojo draugiška atmosfera. Vienas iš ištikimiausių Loretos galerijos gerbėjų – akvarelės klasikas, dailininkas Benjaminas Jenčius. Iš tiesų, akvarelė labai sunku kelią skintis. Bent prieš 30 metus, kiek pamenu, akvarelė buvo tarsi tapybos podukra. Tačiau šiandien vis daugiau eksponuodami, vis daugiau burdamėsi į įvairius susivienimus, grinai akvarelistinius susivienimus, mes matome tokį rezultatą, kad jau Lietuvos akvarelė yra žinoma daugelėje vietų. Ne tik Europoje, bet ir už jos ribų esame kviečiami į įvairias parodas. Na ir šiandien matome mūsų kolegas kauniečius, kurie tikrai tokią svarbią paraišką su svariais darbais tokioj mažytėj galerijoje, bet iš tiesų, kiek tenka stebėti profesionalumo, požiūriu, šie darbai tikrai yra gan tvirtai surėdyti ir visi trys autoriai yra skirtingi, bet tuo pačiu jos vieni akvarelė. Tai džiugu. Jūs minėjote, kad akvarelė yra gana įnoringa ir kuo jie yra įnoringa? Taip, akvarelė iš pat pradžių atrodo, kad tai yra labai paprasta ją mėgautis dirbti, bet kuo toliau mišką, tuo daugiau medžių, taip ir akvareliai. O dar sunkiau turbūt surasti savo stilių. Ir savo stilių suranda tik tie, kurie labai daug dirba, labai daug nori, labai daug myli akvarelę. Akvarelės darbų paroda Loretos Mankevičienės galerijos rėminimo centro sienas Jaunimo gatvėje 20 puoš iki balandžio 9 dienos.